Sveiki visi, čia ir vėl Vytautas, ir šį kartą bus pasidaryk pats tipo pamokėlė. Taigi, ką čia matote, yra mano senas iPod'as. Jį turėjau, jį pirkau net nežinau, prieš 5 metus, jeigu nedaugiau. Ir jisai vis dar puikiai veikia. Taigi, Apple, geras darbas, šaunuolė. Geriausias playeris, kokie esu turėjęs iki šiol. Na ir apie ką bus šį pamokėlį, tai kaip matome, antra pusė yra metalinė ir jinai yra šiek tiek subražyta. Šiek tiek yra lengvai pasakyta, bet kadangi čia yra metalas, o ką su metalu galime daryti, tai jį nupoliruoti ir nušlifuoti iš naujo. Na ir būtent tai pabandysiu padaryti šioje pamokėlėje. Taigi, ko mums reikės, tai pirmą ką poliruoti, taigi iPod'as. Antras, ko nesvarbiausias dalykas, su kuo poliruoti. Taigi, aš turiu štai tokį dalaidį poliravimo įrankį. Jie nėra labai brangus, gal 20-30 eurų galite gauti. Tada mums reikės tam tikrų antgalių. Taigi, kokius aš naudoju, tai štai šitas dabar uždėtas ant galo, jisai buvo jau šiek tiek naudotas. Ir taigi tai yra tokia specialus poliravimo antgaliai. Aš naudoju štai šį šiuo metu, bet jų yra ir mažesnių, kainuoja gal keletą eurų. Na ir trečias dalykas, ko jums reikės, tai poliravimo pastos, gal, nežinau kaip jinai vadinasi, bet jų yra įvairių tipų ir ši žalia, ir žalia būtent yra pritaikyta plienui, metalui poliruoti. Taigi, ką mums reikia padaryti, tai uždėti šiek tiek šios pastos ant mūsų poliravimo galvutės ir tada tiesiog nupoliruoti šį paviršių. Taigi, pažiūrėkime, kas mums gausis. Uždėkime šiek tiek poliravimo pastos. Aš nusistatysiu mažą greitį. Įjungiame. Taigi, turime šiek tiek poliravimo pastos ant savo galvutės. Na ir dabar padidiname greitį. Tarkime, 6 turėtų užtekti. Ir važiuojame. Taigi, Apple logas, logotipas ir iPod'as. Tikiuosi, nenusipoliruos, bet jeigu nusipoliruos, tai ką padarysi? Eksperimentai reikalauja aukų. Važiuojame. Taigi, viršutiniai pusėje daugmaž papoliruota šiek tiek. Ir ką matome, tikrai skiriasi. Štai čia apatinėje pusėje nieko nedaryta, o viršutinėje matome daug blizgesnė. Jinai vis dar nėra, metalas matome yra suražytas, bet jisai yra daug blizgesnis negu štai pavyzdžiui čia apačioje. Taigi pabandykime nupoliruoti viršų taip, kad nesimatytų visų šių įrėžimų. Nežinau ar išeis 100% viską pašalinti, bet pabandykime. Taigi užsidedame dar šiek tiek pastos. Na ir dabar galime matyti, kad rezultatai yra gan puikūs. Taigi reikėtų gal šiek tiek pavalyti mūsų iPod'ą su švaria galvute. Taigi užsidedame švarę. Galvutė. Greičio. Max. Na ir dabar laikykis iPod'ą. Taigi, matome, ši sistema veikia gan puikiai. Praktiškai naujas. Viršuje šiek tiek matosi linijų, pirmyn atgal važinėtų, bet čia tik tai laiko klausimas, kada
ko gero poliruoti reikia daugiau ratais, kad neliktų tų pirmin atgalinių. Ir galbūt daugiau reikia populiruoti, pašlifuoti su paprasta galvute, be šlifavimo pastos. Bet, kaip matome, iPodas atrodo daug geriau. Ir visas logotipas taip pat liko. Taigi, sakyčiau, eksperimentas gan pavykęs, apačioje buvo nieko nedaryta, viduryje buvo vieną kartą tik poliruota, o viršuje buvo poliruota keletą kartų. Galbūt dar kartą reikėtų praeiti ir manau, kad iPodas atrodys galbūt kaip ne kaip naujas, nes matome yra įlenkimų ir panašiai, bet tiesiog norėjau parodyti, kad štai taip galime šiek tiek atsišviežinti savo metalinius prietaisus. Taip pat galime tą patį naudoti ir laikrodžių grandinėlėm ir panašiai. Taigi po kokių 10-15 minučių ir kokių 3 raundų žolios masės ir nuvalymo visko, štai taip atrodo atnaujintas iPodas. Gan neblogai. Vis dar, jeigu jungtume visą šviesą ir pažiūrėtume, kaip ten kas atrodo, matosi šiek tiek. Matosi valymo šiokios tokios žymės, gal reikia šiek tiek švelnesnių šių valymo galvučių, nežinau, bet iš toli nieko nesimato ir prie natūralesnės saulės šviesos viskas turėtų atrodyti puikiai. Taigi štai taip atrodo galutinis rezultatas, aš tiesiog tikriausiai daugiau nebevargsiu, nes viskas atrodo gan puikiai, mano manimu. Na ir tikrai geriau negu prieš tai, jeigu palyginsime, kaip atrodo dabar ir koks buvo iPodas prieš tai. Na ką, šiam video tiek. Su jumis buvo kaip ir visada Vytautas ir kaip visada nepamirškite prenumeruoti ir paspausti laiko, jeigu manote, kad ši pamokėlė jums pravertė. Iki!